Nu, aš per karantiną irgi kaip ir ne, tiesiog gulėjau lovai ir kažko užsiemiu. Tai prieš kelias dienas galvojau tokį dalyką, kad man reikia prietaisą, kad galėčiau sekti, kiek laiko nuveikiau visi įvairius dalykus. Tai sugalvojau tokį dalyką, kaip laikmačio dėžutę. Tai dėžutės jo paskirtis yra sekti įvairių veiklų atlikimo veiklą, bet pagrindinis dalykas tai, kad sekiau išmokti naudoti su ST32 valdikliu, tai RTS naudoti, tai išmokti naudotis mikrovaldikliu, kuris turi du branduolius, taip pat susipažinti su SQL Lite duomenų bazė ir pagilinti žaidimų derinimo žinias. Tai modeliavau su kiužinu, gavus tokį dėžutę. Čia yra trys atskiri mygtukai, kiekvienas mygtukas irgi buvo pradžiai modeliuotas, aiškinant, kaip iš viso padaryti mygtuką. Viduje yra tie standartiniai 6x6 mm pažbotams. Tai jis aiškino, kaip juos sumontuoti, kaip padaryti, kad tiesiog gražiai atrodo. Viską po to sulitavo ant vienos PCB žalios tokios ir dėjau porą ledų. Taip pat viduje įdėtas ST32 vadiklis, kuris turi Wi-Fi, YouTube, viskas sujungta ir paprasčiausiai padaryti tokia graži sistema. Ir realiai gavosi toks prototipas. Dėl grožio pasakyčiau, kad aš tai dar nieko gero ir visą kitą to gerai. Tai per kelias dienas išmokau šiek tiek su PRS-u dirbti. Toliau, algoritmas pats. Irgi, algoritmą šiandien realiai rašiau, nes prieš tai testavau sistemas, tai pajunginėjau ledus, pajunginėjau mygtukus, pajunginėjau PCP serverį, kad galėčiau perduoti duomenis į kompiuterį. Tai tą įsipastavęs, o pradėjau šitą algoritmą. Realiai yra du branduliai, tai vienas, kas atsakingas už Wi-Fi, vienas, kas už mygtukų paspaudimus. Paspaudus mygtukus, tarkim startas tai varnelės žinomas, X stopas, nulis pauzė. Tarkim, pradedi darbą, paspaudi startą mygtuką, ir saugo į masyvą kokį režimą, tai kokį veiklą užsiemi, kokią komandą, kada atlikta. Ir taip pastoviai kaupiasi, o Wi-Fi branduolys tuomet viską išiminėja ir nusinčia į serverį. Tai realiai tą atlikau, dabar toliau stengiuosi būtent tą algoritmą įgyvendinti ir tikiuosi viskas bus tokia. Tai tiek. Gal klausimų kokių? Su ta surinkta informacija aš planuoju naudoti realiai patalpų magistrinio darbo sekimui. Kadangi mums reikia naudotis, realiai rašyti ataskaitas, tai daromas projektas, reikia taip pat sugeneruoti pasinaudojęs Microsoft Project įrankių visą projekto eigą, nes realiai simuliuojam projekto vykdymą. Tai reikia irgi atlikti, tiesiog stebėti, kaip gerai vyksta darbas. Ir palėtai šitą ataskaitas. Tai realiai papildomą informaciją, papildomą puslapį ir, galima sakyti, mažiau reikės mokslinės dalies rašyti, nes bus galima pateikti būtent ataskaitas, kaip buvo vykdomas. O gal truputį iš tolo gali nupasakoti, koks pats principas tu su tom knopkiam
kaip tu atskiri, pavyzdžiui, ar tu turėsi pasiruošęs kažkokį softuką, kuriame bus iš anksto nustatyti kažkokią tai, nu, kažkokios tai rūšys veiklos, ne, ir tu pagal tai galėsi priskirti. Taip, pradžioje algoritmo testuoja ledus, tiesiog jungia. Jo, jo. Tuomet lauki, kol bet kuris ledas bus paspaustas, nu, ne ledas, mygtukas. Ir tuomet pradeda timerį ir po 2 sekundžių žiūri, kokia yra kombinacija, tai realiai 6 kombinacijos gaunasi ir nustato būtent režimą. Ai, tai tu iš anksto būsi susiprograminęs, kokia veikla yra, kokia mygtukų kombinacija, ne? Taip. Ai, tai tas reiškia, tu susirinkęs informaciją iš prietaiso, galėsi pagal tai išsirašiuot duomenys, ne? Maždaug. Taip, pagrindinės rūšiavimas tai bus vykdomas serveryje, o ne pačiame. Ai, supratau. Čia jis yra tik tai registracija, ne? Taip. Supratau. Dar ir serverio programuose? Taip. Tai dabar mažą šarpo programėlę pasirašęs, kad tu su serveriu pasiimti ir gauti komandas. Tai dar kaupimo kol kas nepadėjo daryti, tai vėliau bus daroma. Čia pagrindė, tai... Tiesiog jau susidėjo su magistrinio darbo, ne? Taip. Dėl pačio algoritmo, jeigu ryšys nutrūks, tai jo, viskas dings. Nes dabar tas nepadaryta, kad jie promai rašytų. Bet bus galima to padaryti. Bet tikriausiai bus tiesiog tas dalykas, kad jis jūs greičiau negu sukaups pagalbinimu. O dėl algoritmo, tai turim režimą, nusistatom. Laukiam kokį nors mygtuką. Tarkim, paspaudžiam startą. Į masyvą rašom koks režimas darbo, kokia veikla, rašom laiką, laukiam, kol kitas mygtukas bus nuspaustas, tai nulis bus pauzė nuspausta, irgi vėl rašom, jeigu X, grįžtum į pačią pradžią, tai taip pat į masyvą įrašom komandą. Ir po to, kaip jau sakiau, viskas eina per Wi-Fi į serverį. Jeigu serveris nepasiekiamas paspaudimo metu, tai tokiu atveju kaupsasi masyvą, kol prisijungs prie serverio. Duomenis kaupia būtent pačiam kontrolerį, kaupia tol, kol realiai prisijungia prie serverio ir tengia kovičių viskas. Ekraniuko nėra, bet yra ledai. 2 RGB ledai, tai vienas režimas turėtų tarkim savo spalvą. Pradžiai galime tiesiog, kad skaičius būna, tarkim dienos metu pasileidė kliento programą, pasirinkė koks skaičius, koks režimas, kokia veikla. Ir tiesiog sukurta ir viskas. Režimai, tai galima sakyti būtent veiklas, kokias veiklas nori atlikti. Tai 6 veiklas dabar galima su 3 mygtukų. Tai kiekvienai skaičių kombinacijai priskiria veiklą. Jo, jeigu įvairius gestus darant, tikrai galima padaryti tą kombinaciją. Ir kas tiesiog nėra reikalas būtų gestų. Jeigu atsiras reikalas, tai ir daugiau gestų. Nu, kadangi tu nenori nuskaityti veiklos iš kontrolerio, o tu jas tik tai turi iš anksto sugalvojęs, koks bus skaičiukas, nu, jau pasiruošęs tą tokią rūšiavimo sistemą. Tai kontroleriui ir nereikia žinoti, jam tik reikia perduoti duomenis ir viskas. Taip, čia tiesiog tas dalykas, ja, pavyzdžiui. Registratorius.
telefone reikia atrakinti telefoną, atsidaryti telefoną, pasileisti programėlę, dar porą nustatymų paspaudinėti, tai koks va, visą padarai noras. Įvesties įrenginys, vadinkim toks. Jo, panaudojimas realiai gali būti visiškai kitoks. Jo, čia jau kaip priklauso grįnai nuo tavęs. Dar kas klausimas?